Sveiki, Journey Church. Smagu Jūs vėl matyti šį rytą. Ir tuos, kurie gyvai, ir tie, kurie yra internetu. Dėkui, kad prisijungėte šiandien. Tiems, kurie esate pastate. Norėčiau pasakyti, tikriausiai pastebėjote, kad kai įėjote, matėte arbatą ar kavą. Nuo šios dienos mes dabar visą laiką tieksime arbatą ar kavą prieš bažnyčios užsiėmimus. Nes dabar yra per šalta eiti į lauką, dėl to gersime arbatą viduje. Jūs esate tikrai labai prašom jums pasimti arbatą ir galite tikrai gerti ją bažnyčios užsiėmimų metu. Mano vardas Danielius ir aš jums pasakysiu kelis pranešimus. Jeigu norėtumėte paklausyti vertimo lietuvių kalba, galite auditorijos gale pasimti ausines. Jeigu esat nauji ir atėjote šiandien pirmą kartą, yra 2 kortelės, kurias galite užpildyti. Viena iš jų yra susipažinimo kortelė. Užpildykite tiek informacijos, kiek jaučiate, kad patogiai. Galite nurodyti savo elektroninį paštą, kad žinotumėte, kas vyksta bažnyčioje. Kita yra maldos kortelė. Mes norėtume būti su jumis per maldą. Tik galite užpildyti savo maldos poreikius, už ką jūs galėtume melstis. Mes kiekvieną savaitę meldžiamės už jūs, taigi tikrai esate kaip ir galėtumėte užpildyti kortelę. Taip pat yra YouVersion programėlė, kurią galite naudotis ir visą savaitę mes ją naudojame. Kiekvieną sekmadienį vyksta vaikų pamaldos. Dabar mes turim pranešimų kitos savaitės sekmadienio naujieną, kad dabar švenčia 1 metų sukaktį. Dar pranešiu apie tai daugiau. Būtų smagu prisijungtumėte prie šitos šventės 1 metų sukakties. Mes kiekvieną mėnesį meldžiamės už tam tikrą Vilniaus vietą. Šį mėnesį meldžiamės už Senamiestį. Taigi meldžiamės, kad žmonės, kurie gyvena tose vietose, pažintų Dievą geriau. Taigi dabar metas aukojimui. Visos aukos eina į Journey Church veiklas. Ir šiandienos citata yra iš laiško Korintiečiams. Mes šiame laiške Korintiečiams skaitome, kad žmonės yra džiūgaujantis, bet po to matome, kaip svarbu aukoti Dievui dovanas. Suprantame, kad negalime duoti labai daug, bet Dievas mums gali parūpinti labai daug gyvenime. Brangus Dieve, kai mes atėjome šiandien išgirsti Tavo žodžių, atverk mūsų širdis, tai išgirstume Tavo žodį. Pasakyk mums tai, ką mums reikia išgirsti šiandien, Dieve, palaimink šias pamaldas ir visą tai, kas vyksta per jas. Ir mūsų visus, kurie klausomės pastate ir tie, kurie klausomės internetu, kai mes aukojame šiandien savo aukas. Tikėkime, kad tai pasieks Tavo karalystę ir kad padės Tavo karalystės plėtimui. Mes Tavo vardu meldžiamės. Amen. Sveiki visi. Taigi sukako 1 metai.
Ar galite patikėti? Jaučiasi, kad buvo 15 metų nuo to, kai mes čia atėjome. Buvo taip keista, nes buvo daug apribojimų, bet taip praėjo 1 metai, mes labai laimingi, tai yra tikrai ypatinga sukaktis ir mes nenorim to praleisti. Taigi labai smagu būti Vilniaus bažnyčios dalimi. Tai bus labai smagi šventė, taigi mes labai džiaugiamės dėl to. Mes turime ypatingą jums svečią, kurį jūs gal prisimenate. Jo vardas yra pastorius Kevinas. Jis iš Viskonsino. Ir šiandien papasakos savo istoriją per video. Ir yra tam tikra istorijos tąsa apie gyvenimą, kurią jis mums pristatys. Kartais matote vaikų filmus ir tarsi matome tą pačią istorijos siužetą ir negalim pasakyti, koks charakteris ką padarys kuomet. Bet yra kažkas istorijoje, kuris pas mus traukia, kažkoks nenuspėjamumas. Tik šiandien aiškinsimės, kas yra tose istorijose, kas mus traukia. Ir tikėkimės, kad pastorius papasakos daugiau. Taigi paklausykime pastoriaus Kevino žinutės. Aš jums pateiksiu sutrumpinimą savo istorijos. Galite pamastyti apie savo istoriją, kol aš tai darysiu. Rugsėjo 28. Taigi, pradėsiu savo istoriją. Aš gimiau labai jaunam amžiuje. Šiandien mama ir tėtis, kaip ir visi. Tai čia esu aš. Aš tikrai labai daug svėriau ir dabar daug svėriu. Mano tėtis buvo vedęs prieš tai, bet jo praeita žmona mirė. Jis turėjo 2 sūnus. Ir mano mama vedė mano dabartinį tėtį. Ir jie mane turėjo kaip vienintelį vaiką. Ir trumpą laikotarpį mes labai susibendravom. Tik man buvo 4 metai. Mano tėvai išsiskyrė. Tai buvo tikrai sunkus laikotarpis. Ir aš dabar labai nekaip jaučiuosi dėl to. Kai man buvo 5, mano tėtis paėmė 2 brolius ir jie išsiskyrė geruoju. Mano tėtis atėjo paimti mane karts nuo karto. Pirmosius metus. Vieną kartą tai buvo tik tai jis ir aš, mes buvome kartu. Mašina nuvažiavo nuo kelio ir aš aprašiau mamos, kad pagamintų asmenimus, nes aš nesupratau, kas įvyko. Ir mašina nuvažiavo nuo tilto. Ir nuvažiavo nuo tilto į tokį skardį. Mama pasakė 2 dienas prieš, kad Kelvinai reikėtų saugotis vandens, nes labai daug lyja pastarosiom dienomis. Ir aš tuo metu susilaužiau savo kaukolę per šį kelio įvykį ir patyriau smegenų traumą. Mama buvo susirūpinusi, sakė, kad aš negalėjau kalbėti per visą situaciją. Ir tai truko kelias savaitės. Bet Dievas yra apie stebuklus. Ar tikrai tikite tuo? Mano mama
buvo tikrai tikinti moteris ir jis sakė man praeitą savaitgalį, kad visi už tave meldžiasi. Taigi aš iš to iškilau ir aš dabar kalbu apie tai ir viskas praėjo ir dabar viskas gerai. Nuėjau gerą mokyklą, o gera mokykla yra tikrai geras dalykas, pritarėt man. Tai tikrai nebuvo bloga kelionė man, bet kai laikas bėgo, mano savivertė turėjo patirti iššūkius. Ir aš jaučiausi nelabai gerai apie save ir apie savo situaciją. Mano mama mane visai augino, bet aš nepatyriau tėčio meilės labai daug. Bet Dievas buvo šalia net ir per mano blogiausius scenarijus. Aš ką tik nesakiau, kad labai nepasitikiu savimi. Aš ką tik pasakiau tai jums. Tiems, kurie tikrai labai blogai jaučiasi apie savo mokyklos metus, tai pagerės, aš jūs galiu paguosti. Ir čia buvo tas momentas, kai pasirodė Jėzus ir uždėjo savo kryžių man ant pečių. Na, bet iki dabar nelabai to priėmiau kaip savo tikėjimo įrodymą. Ir kai nuėjau į koledžą, atradau, kad yra kažkas, ką galiu padaryti. Taip pat ir kiti žmonės gali kažką padaryti. Visi turi kažkokį talentą, kurie gali koncentruotis ir kurį gali tobulinti. Tik aš buvau labai koordinuotas ir daug ką dariau gerai. Bet buvo vienas dalykas, kurį aš tikrai gerai dariau. Aš atradau, kad aš buvau labai geras groti pianinu. Kad labai gerai grojau pianinu. Ir po 20 metų tarnavo bažnyčiai, supratau, kad galiu tokiu būdu tarnauti bažnyčioje. Ir aš keliavau per šalį ir tokiu būdu garbinau Dievą. Ir apie 30 valstybių važiavau, buvau grupėje ir tai tikrai padėjo man labiau pasitikėti savimi ir Dievu apie tai, kokiam aš santykėje su Dievu esu. Čia aš dabar esu bažnyčios lyderis ir koordinuoju procesus. Taigi, dėkui. Per koledžą aš susipažinau su pačiu nuostabiausiu žmogumi. Matote čia nuotrauką. Mes buvome kartu šitą nuostabioj kelionėje nuo tų laikų. Ir jinai nuostabi žmona. Jinai vis dar yra mano žmona. Ir mes vis daugiau žinome apie Jėzų. Ir tai nuostabiausias žmogus, kokį tik aš pažįstu. Aš ją myliu. Ir ji mane palaimino savo buvimą. Mes vienas kitą laiminame, jeigu žinote, ką mes sakome. Mes turime 3 mažas mergaitės ir tai pakeitė mūsų gyvenimą amžinai. Ir jos yra mūsų mylimiausios dukros, jos dabar yra vedę. Žinai, kai tavo vaikai susituokia, jie bando suprasti, kas tai yra santuoka, suprasti vieną kitą. Ir iš tikrųjų man buvo tas pats, kai aš vedžiau savo žmoną. Taigi mes padedam savo dukroms naviguoti, susikaudyti, kas tai yra santuoka ir kokio iššūkiai pasitinka tai. Mūsų vyriausia žmona, mūsų vyriausia dukra, jinai susituokė už vyro ir kartu ėjo į bažnyčią. Ir jisai buvo pastorius bažnyčioje. Jie dabar gyvena Viskonsine ir kartu garbina Dievą. Mes labai daug apie tai negalvojame. Aš rytą pasakiau savo dukrai, ar aš galėčiau pasidalinti šitą istoriją. Ir mes supratome, kad dukros vyras yra ateistas. Bet dukra pasirašė sutartį
vesti krikščionį vyrą, jinai patyrė depresiją, kurią išgyveno kelis metus. Ir tai buvo tikrai sunkus laikas, kai jinai sužinojo, kad jos vyras netikintis. Ir vėl, bet vėlgi mes pasitikim Dievo planu. Na, bet dabar viskas susitvarkė, dabar jau mano dukra ir jos vyras seka paskui Jėzų ištikimai. Po to mūsų dukros pradėjo tvarkytis pačios. Ir jos dabar jau turi 2 krikšto sūnus ir 3 krikšto dukras. Ar tai nenuostabu? Tie veidai atrodo labai gražiai. Mano tėtis, kuris vedė žmoną, po to kai vedė mano žmoną ir turėjo kitų vaikų, ne tik su mano mama, vedė kitą žmoną, bet ta kita žmona suprato, kad yra sūnus, kurio niekada nematė, ir tai yra aš. Man buvo 24 metai, išgyvenau Viskonsine ir pasiūlė susitikti su manim ir mes susitikome. 2 mano pusbroliai buvo išsikėlę į kitą miestą, aš paskui nebemačiau. Ir aš nepalikau ryšio su jais. Taigi mes sėdime kambaryje. Po to, kai mano tėvai išsiskyrė, aš nebemačiau jau savo tėvo toliau, negalėjau atsiminti vardo savo pusbrolių ir pusseserių. Taigi mes sėdėjome susėdę prie stalo. Tai buvo tikrai nuostabus laikas man. Tai buvo tikrai puikus būdas atverti savo skausmus ir nuoskaudas. Tik mes sėdėjome aplinkui su 6 žmonėmis, kurie buvo pusbroliai, pusseserės, žmonės, kuriuos aš niekada nemačiau. Mes buvom susėdę vien šalia kito. Ir tu žiūri jų akis, ir tu žiūri į jų veidus, kurie priklauso tau. Ir supranti, kad turi saviškius, turi savo žmonės. Kad yra daugiau žmonių kaip aš. Ir tai yra dalis mano istorijos. Bet atsitiko kažkas mūsų šeimai, kas buvo labai sunku. Ir tai yra 10-12 metų prieš tai. Mes turėjome tokį namą, kurį nusprendėm pastatyti. Papildomai ne tik tai tą, kurį mes tuo metu gyvename. Tačiau įvyko toks dalykas, kad 10-12 metų prieš buvo patirta krizė. Ir tai buvo tikrai sudėtingas metas mums. Ir dėl to mūsų namo nieks nepirko, mes vis bandėme numesti kainą, bet niekas vis tiek nepirko. Ir mes vis dar nesupratome, ką daryti. Mes bandėme jį parduoti. Ir mes pradėjome melstis, Dieve, gal gali padėti. Jeigu mes parduosime naują namą, tai galbūt tai padės, ką mes galim daryti. Tai kaip reikia maždaug 18 mėnesių. Ir reikėjo sumokėti labai daug visokiausių mokesčių. Ir visą tai mus labai slėgė. Tai labai mus slėgė dvasinė prasme ir emocinė prasme. Tai labai sudėtingas laikas. Ir aš prisimenu, kad buvau supykęs. Ir aš įklimpau į depresiją. Nes man atrodė, kad Dievas nepasirodys. Ir aš pykau ant savęs. Ir nesupratau, kodėl Dievas nepadeda, buvau piktas ant visų. Ir vėlgi Dievas visą laiką žino puikų laiką. Dievas turėjo savo atsakymus. Ir po 18 mėnesių Jis man padėjo. Ir aš dabar matau, praeis kuriam laikui, kaip Dievas veikia. Bet aš mačiau, kaip Dievas mus tvirtino, kaip padėjo mums išgyventi tuo periodu, kaip mus padėjo labiau tikėti Juo. Taigi šiandien tai tikrai viena nuostabiausių dienų mano gyvenime. Kad aš galėčiau būti bažnyčios dalimi ir mylėti Dievą, padėti bažnyčiai, kuri supranta Dievą, kuri padeda jį garbinti, šlovinti. Taigi tai yra taip nuostabu priklausyti tokiai bendruomeniai. Taigi tai buvo dalis mano istorijos. Bet tai yra mano asmeninė istorija
Ir manau, kad istorijos yra svarbios, bet jūsų istorijos yra svarbios taip pat. Mūsų istorijos svarbios. Jos yra dalis besitęsiančios istorijos, kuri eina nuo pat pradžios visako sukūrimo. Jūs galite galvoti, aš nesu toks svarbus, aš nereikšmingas. Mano istorija nėra tokia nuostabi ar puikia, ji nėra puikia visokiausių nuotykių, jinai galbūt tamsoka, jinai turi savo trūkumų, jinai yra apie mano sunkybės, bet tai yra vis tiek labai svarbi dalis tęstinės istorijos apie amžinybę. Nuo kur visą tai prasidėjo? Tai prasidėjo nuo pirmų 2 žmonių, kurie buvo ant žemės. Tai yra Adomas ir Ieva. Dabar pažiūrėkime, kaip vyksta knygos arba filmo rašymas, kaip dažniausiai tai vyksta. Kaip mes rašome? Mes parašome 7 pagrindiniais būdais. Taigi, pirmas dalykas, ką tu reikia, tai yra charakterio, veikėjo. Istorijai būtinai reikia problemos. Trečias dalykas, kurio reikia, tai mums reikia vedėjo ir vadovo, kuris duoda planą. Ir tada reikia herojaus, kuris yra pirmas veikėjas, kuris pradeda daryti veiksmus. Ir tada tie veiksmai gali būti sėkmingi ir padeda išvengti nesėkmės. Ir kai istorija baigėsi sėkmingai ir viskas yra gerai, mes sakome, kad tai yra labai sėkmingas filmas. Bet kai tu matai filmą, pavyzdžiui, apie Everestą, tai tu galvoji, oi, tai buvo labai bloga pabaiga. Nenoriu pasakyti nieko apie istoriją, nes jums reikia patiems išsiaiškinti, kokia yra pabaiga. Ar kad nors pagalvojat, kad yra sisteminė formulė apie tai, kaip problema iškyla filme. Kad tu jautiesi tikrai labai greitai atitrūkęs. Paprastai per 7-9 minutės, jeigu nepristatai problemas, tai jau prarandi savo žiūrovus. 70 minučių, per kurias turi pristatyti problemą. O per likusią valandą 45 minutės turi bandyti išspręsti problemą. Ir visi žmonės žiūri ir nori matyti, ar problema yra išspręsta. Ar ne taip? Jei tai nėra gladiatoriaus filmas, arba tai tu matai, kad tai yra didelė problema, kai nori ištaisyti filmą. Žvaigždžių karai yra puikus pavyzdys, kaip kovoja gėrio ir blogio jėgos. Ir visą laiką yra iššūkis, kuris iškyla. Ateis imperija, kuri mus užgrobs ir mes turime priešintis. Tai visą laiką yra problema. Istorija, kuri vis dar bando filmus ir istorijas tempti į priekį, tai yra tokios istorijos, kurios yra tos pačios. O kodėl istorijos yra tos pačios, tą patį per tą patį? Taip yra todėl, kad tai yra taip pat pažįstama. Tai yra toks naratyvas, kurį mes suprantame. Nes kiekvieną dieną viskas prasideda nuo veikėjo, kuris atsikelia, jis apsirengia, eina į darbą, jis išgeria kavos savo mašinoje arba autobuse arba savo svetainėje. Jis eina, kol vaikščia šlepetėmis, tada išeina ir eina į darbą. Ir tada maždaug per 7-9 minutės kažkas jam pasako kažkokią problemą. Arba jis gauna skambutį, arba jis gauna kitokį pranešimą, arba kažkas tau sako, yra didžiulė problema. Atrodo, kad visą laiką yra kažkas, ką reikia išspręsti. Tai yra taip pat pažįstama mums. Mes gyvenam tą pačią istoriją žemėje kiekvieną dieną ir mes tai vaduojame dienomis. Kiekvieną dieną tarsi yra nauja schema, tarsi maža schema visos didžiulės. Mes kiekvieną sekmadienį kalbiname ir visi dalyvaujame vienam dideliam vaidinime. Mes tarsi vaidiname rolę filme arba dideliai dramai, kuri yra ant scenos. Tarsi kitas dalykas, kurį mes išgirdome arba paskaitėme, yra taip pat pažįstama mums. Ir visa tai skamba
tarsi tai, su kuo mes esam labai susipažinę. Ir Dievo istorija yra panašaus naratyvo, nes visos šios istorijos išeina iš mūsų gyvenimų problemų, kurias norime išspręsti. Mes nuolatos perrašome istorijas apie žmogaus sunkumus, kas kartą vis labiau ir labiau. Ir mes pradedam problemą išspręsti, bet tai yra visų mūsų problemos. Yra vidinė problema, kur yra mūsų sielose, kurią mes dabar taip giliai žinome. Ar mes ją pripažįstame ar ne, ji vis tiek yra. Ir mes negalime savęs apsaugoti nuo to. Yra dalykai mūsų gyvenime, kurie mus atitraukia nuo Dievo. Šita istorija nėra kažkokia beviltiška istorija. Tai yra vadovas, kuris mums padės. Yra viltis, kuri mums padės tapti istorijos herojais. Herojus, bet ne kaip išgelbėjimo herojum, bet kaip tokiu, kuris nori pasiekti aukštumų ir padėti spręsti problemą. Dievas mums siūlo išgelbėjimą. Išgelbėjimą iš problemų, iš mūsų nuodėmių, iš dalykų, kurie mus atitraukia nuo Dievo. Pirmiausia, kūrimo istorijoje veikėjai yra Adomas ir Ieva. Jie yra pirmieji du veikėjai. Per 7-9 minutės Adomą ir Ievą Edeno sode. Nežinau, kiek laiko tai truko ir kiek valandų, bet, žinot, 7-9 minutės atsiranda gyvatė ant medžio ir sako, aš turiu klausimą. Ar visi gyvūnės rojaus sode kalbėjo? Ar tai yra pirmas kartas, kai gyvūnai kalbėjo? Nes man atrodo, kad aš apsišlapinčiau kelnes, jei kažkas pradėtų man kalbėti iš gyvūnų. Tada gyvatė sako Ievai, ar Dievas tikrai taip sakė? Ar tu tikrai tuo tiki? Nagi, Ieva, kas tau atsitiks? Tiesiog padaryk taip ir viskas, tiesiog padaryk. Tačiau šitas žaltys įkalbėjo Ievą ir šis žaltys paskatino juos nusidėti. Bet kodėl Dievas iš viso leido egzistuoti nuodėmei? Aš turiu klausimą, kuris nelabai padeda išgelbėti, pasakyti atsakymą tą klausimą, bet vis tiek užduosiu. Koks tu tikslas iš santykio su Dievu galėtum pasirinkti? Nes jeigu nebūtų galimybės rinktis gerą ar blogą, tai nebūtų jokios reikšmės iš to santykio su Dievu. Tik jeigu nėra gėrio ir viskas tik tai bloga, nebūtų priežasties nieko kito nesirinkti be blogio, taip. Tik Dievas leido mums turėti antrą pasirinkimą rojaus sode, nes jis žinojo, kad laisva valia, žmogaus laisva valia reikalauja turėti pasirinkimą, nes kai mes turim pasirinkimą, pasidaro santykis prasmingas. Ne tik tai tiesiog, gerai, aš būsiu geras. Bet tu pasirenki, tu ne robotas, kur tu programuotas, kad darytum gerą ir tu niekada nedarytum blogo. Ir tada pakinta pasaulis ir tu vis tiek esi geras, bet tu esi žmogus, kuris gali pasirinkti gerą, vidutiniškai, gali pasirinkti vidutiniškai iškeptą, vidutiniškai gerą. Tu gali pasirinkti būti blogas, juodas, gali rinktis būti baltas, gali būti visoks, tu gali pasirinkti. Ir visą tai padaro pasaulį įdomiu, nes yra tiek daug dalykų, iš ko gali rinktis ir tiek daug žmonių kartais renkasi daryti blogą. Ir kai tu pagalvoji apie tai, kad šitie metai yra tarsi tokie viršūnės metai. Tai yra tokie metai, kuomet mūsų istorijos niekada nebuvo tokios įdomios. Žmonėms reikia išgirsti mūsų istorijas, kaip mes pradėjome tikėti Dievu ir Jėzumi. Nes žmonėms reikia vilties. Jiems reikia vilties, kad sulauktų kitos dienos, kitos valandos, kitos savaitės. Žinot, šie du žmonės buvo sukurti paskui Dievo atvaizdą ir vis tiek pasirinko pabandyti kažką kito. Adamas ir Ieva paragavo rojaus vaisius
ir jų kūnai pasidarė atviri ir nebetapo palaiminti. Tarsi prarado savo šviesos aurą. Taigi neteko to šviesos, kuri supa mūsų kūnus. Ir staiga jie paragavo šio vaisiaus ir nuo jų tarytum nukrito ta šlovė. Ir staiga pasakė Adomas: Ieva, tu nuogas, o Adomai, tu irgi nuogas. Ir tada Dievas turėjo padaryti pasirinkimą ir turėjo nužudyti gyvūną. Tačiau jis tai padarė greitai, jisai padarė kiekvienam paltuką ir išsprendė šią problemą. Tu matai, priešas mūsų istorijos, kaip ir bet kuris geras filmas apie blogį, nori tik vieną dalyką, jis nori vogti, nori sunaikinti, žudyti, sulaužyti dalykus. Ir tai yra tas pats dalykas, ko visą laiką nori blogietis. Jis nori tave išstumti iš kūrimo naratyvo ir nori, kad tu paklystum, nori, kad tu būtum sulaužytas, būtum sutrikęs, būtum nuvestas į tokią vietą, kur tu negali suvokti, kodėl Dievas egzistuoja, kaip jis gali egzistuoti, tu tarsi esi dvasiniam bade ir esi sulaužytas ir yra visokiausi dalykai, kurie vyksta žemėje. Ir aš galiu pasakyti, kodėl tai atsitinka. Dėl to, kad Dievas norėjo, kad žmonės pasirinktų. Ir vieni žmonės nesirinko taip, kaip Dievas norėtų, kad jie rinktųsi. Bet kai kurie pasirinko daryti gerą kitiems. Ir tai yra tikslu 100%. Kiekvienas žmogus turi laisvą pasirinkimą, tai yra sunkioji dalis. Yra šventojo rašto vieta, kurią mes galime vadovautis, arba galime vaidinti aktorius, tarsi Robas Williamson arba Willas Smithas. Galime tarsi sukurti savo istoriją. Ir kartais žmonės tą daro. Jie parašo visiškai neigiamą siužetą, ir tai labai blogai. Kartais, kai mes tinkame Jėzų, kas atsitinka, tai mes pradedame perrašyti savo gyvenimo istoriją. Mes perrašome savo istoriją ir suprantame, Dievas yra geras. Ir šventasis raštas yra tikrai geras, ir jis smagu skaityti ir įdomu. Ir mes darome tai, kas anksčiau atrodė neįmanoma. Ir suprantate, kad kai aš užaugau ir aiškinusi geografiją, man reikia pripažinti, kad aš tada buvau pakankamai nemokslingas, nes nežinojau šitų 3 Baltijos šalių, kad jos egzistuoja. Ar žinote kodėl? Nes todėl, kad aš tiesiog nemokėjau. Ir kai aš buvau vyresnis, supratau, kad yra tokia šalis pavadinta Estija. Ir aš net nesupratau, kad tai buvo tikra šalis. Ir tada paskui išmokau apie Lietuvą ir pagalvojau, šios šalis yra nuostabios. Ir nieko nepagalvojau, kad galėčiau jas nukeliauti. Bet štai mes esame ir Dievas daro nuostabius dalykus šiose šalyse. Amen. Problema yra ta Adomo ir Ievos. Ar Dievas tikrai taip pasakė? Ir Ieva pasirinko pamatyti, kur kitas kelias veda. Jie pagalvojo, pabandom pažiūrėti šitą citatą, pažiūrim, kas atsitiks, nes mums įdomu. Ievai reikėjo vadovo. Įsivaizduokit, Ieva turėjo vadovą. Tai buvo Dievas, kuris ėjo kartu su ja per rojaus sodą kiekvieną rytą, kiekvieną dieną. Kaip taip yra, kad jie nusprendė nuo jo nueiti? Su savo laisva valia. Tai yra labai galingas įrankis. Kartais tu negali tiesiog kontroliuoti savęs, tu tiesiog darai kažką ir nepagalvoji apie tai. Bet problema buvo, ar tikrai Dievas tai pasakė. Ievai reikėjo vadovo. Vadovas būtų atėjęs ir išsprendęs problemą su kraują aukojančia auka. Bet taip pat Dievas buvo teisingas ir sako, aš sakiau, kad turėtum daryti, dėl to dabar reikėtų palikti rojaus sodą. Ir dėl to Ieva paliko rojaus sodą. Taigi reikėjo vadovo. Ir Dievas davė planą kiekvienam momentui. Ir tuomet vietinis
herojus iškilo. Tai buvo vyras, tai buvo šeimos kalva, kuris paaukojo šitos įsipareigojimus savo šeimai, turės žadėti daug dėl savo šeimos. Ir tas vyras padėjo, kad būtų išgelbėjimo planas ir kad būtų padėta savo šeimai ir kad būtų jinai paklusni Dievui. Jeigu tu paklūsti Dievui, tuomet tu esi išgelbėtas nuo bėdos. Ne visada, bet vis tiek tu nebūsi sunaikintas. Ir kai tu klusnus, ir kai tu seki paskui Dievo planą, tu tuomet būsi sėkmingas. Vėliau atsirado daugiau bėdų. Ir netgi Biblijoje buvo paminėta ne vienoje vietoje, kad yra visokiausių iššūkių, kurie iškyla. Ir svarbiausias dalykas yra išgelbėtojas. Visiems reikėtų turėti išgelbėtoją, kuris padėtų išsikapstyti ir padėtų išsikapstyti iš tamsos, iš vienatvės. Ir iš tos tamsos gimė kūdikis. Kūdikis. Ir jis gimė arklidėje. Kaip gali būti svarbus toks kūdikis? Bet Dievas siuntė savo vienintelį sūnų į mūsų istorijos naratyvą. Į naratyvą, kurį jisai sukūrė vėl. Tiesiog Dievas įėjo į rojaus sodą, o dabar jis siuntė mums savo sūnų ir tęsė šį naratyvą. Ir Dievas kartu su mumis vaikšto šioje žemėje. Ir jo sūnaus vardas yra Emanuelis. Todėl, kad jis siuntė savo šventąją dvasią ant žemės, ne tik tai tam, kad su mumis vaikščiotų, bet kad mus ir vestų. Tik Dievas siuntė savo sūnų vidury negyvenamos vietos, vidury viso skurdo, vidury visos neteisybės, vidury viso žiaurumo ir persekiojimų ir panašių tamsių dalykų, kurie vyko tuo metu. Ar negalvoju, kad turėtų herojus lauktų, tol, kol pagerės laikai, o ne ateitų, kai yra toks chaosas? Bet tai yra būtent tai, ką daro herojai. Jėzus yra tikras herojus. Jėzus yra tas, kuris veda mus iki sėkmės. Jėzus mums padeda ir tarsi padeda mus į tinkamą vietą, tinkamą laiku. Ir mus išgelbė. Bet ką gali herojus padaryti? Paklausykite, kaip Biblijoje yra apibūdinamas herojus. Herojus nebuvo gražus, jis nebuvo kažko patrauklus, niekas jo išvaizdoje, kurio mes norėtume. Jis buvo visų žmonių apjuoktas ir pamestas, jis žinojo, kas yra skausmas. Jis slėpė nuo žmonių savo veidą. Jisai nepasitikėjo savimi. Ir jisai jautė skausmą, ir jisai jautė, kas yra kentėjimas, ir jautėsi, kad yra Dievo nubaustas. Bet jis buvo tarsi pervertas mūsų visų nuodėmių. Ir tas nubaudimas, kuris nusiuntė taiką, tarsi pamestas ant jo ir per jį mes galime pagyti. Skirtingai nuo Hollywoodo filmų, daugumose knygose parašytose tiesiog įeina veikėjas ir pasako: herojau, dabar tu padaryk šiuos dalykus, tu darai visus paaukojimus. Ir kai Dievas palieka siužetą, Jėzus ateina. Jisai tarsi išgrindė kelią su savo gyvenimu. Jisai prisiėmė visas transgresijas, visą nuodėmių kalną, viską pasiėmė ant savo pečių ir tarsi per savo kūną padėjo numirti visom nuodėmėm ant savo kryžiaus. Ir visas pasaulio subyrėjimas, visos nuodėmės sugriuvo. Kiekvienas mūsų blogas sprendimas buvo jo prisiimtas, jis visą tai paėmė ant savo pečių. Ir jisai mirė tam, kad mes būtume išgelbėti, kad galėtume būti laisvi, kad galėtume pasikeisti, kad būtume priimti istoriją, kuri būtų būtent šviesos istorija, kuri būtų iš karalystės ir šviesos ir Dievo istorija. Mes galim klausti, kas? Ką dar Dievas padarė?
Nėra daugiau nieko be Dievo, kas tai galėtų padaryti. Bet Dievas padaro kažką tik naudodamas savo žodžius. Jisai atskiria dieną nuo naktos, jisai prideda gyvenimą į mirtį, jisai išgelbėja ir išlaisvina tuos, kas kenčia. Ar matai šį gyvenimą, apie ką jisai yra? Šis gyvenimas yra apie dalinimąsi, sukūrimas kartu su kūrėju. Tai yra apie dalinimąsi istorijomis. Visą laiką girdime, kas yra gyvenimas, kodėl svarbus. Jis yra apie mus, kurie esame įtraukti į istoriją ant mūsų žemės, iš dangaus. Mūsų istorijos ateina, mūsų gyvenimai reikšmingi ir mūsų kryptis yra reikšminga. Tavo karalystė artėja ir tavo istorija reikšminga. Ant šitos žemės mes esame aktoriai, dainininkai, mes statybininkai, mes esame šviesos inžinieriai, žmonės, kurie seka Dievo planą, bet jeigu nežinome Jėzaus, tada kas atsitinka? Mes tiesiog vaikštame tarsi žiurkėnas ratu ir mes nežinome, negalim atsitraukti, mes tiesiog sėdim prie kompiuterio, toliau dirbam savo gyvenimą, bet tiesiog gyvenam dėl savęs, o ne dėl Dievo. Ir koks yra to tikslas? Tikslas yra dalintis savo gyvenimą, dalintis šią sukūrimo istoriją su kitais, dalintis kūrybą su kitais žmonėmis. Patirti Dievo meilę, patirti gyvenimą, patirti šviesą ir patirti Dievą tokiais būdais, kokiais negalim paaiškinti, nes Dievas yra čia, jis mus veda. Ir mus veda ir kartu su mumis eina. Taigi Dievo dvasia yra labai reikšminga mūsų gyvenime. Buvo pasakyta apie Dievą prieš tai, kai jis nužengė ant žemės, jis vieną dieną atsikelia ir griebia šventą raštą ir pasako žodžius apie save ir kitus ir visi sako, oho, kas yra šitas vaikinas, kad jis skaito šventąjį raštą. Dievo dvasia yra nužengusi ant mūsų, nes Dievas žino mane. Dievas pasako geras naujienas vargstančiams. Jis padeda sudužusiam širdim atsitiesti. Jis padeda išgelbėti žmonės. Jis padeda išgelbėti žmonės iš tamsybės. Jis padeda praturtinti žmonės Dievo valia. Padeda paguosti, kurie yra neramume. Ir padeda tiekti dalykus tiems, kurie yra kenčiantys. Ir padeda suteikti gyvenimo aliejų. Ir padeda suteikti gyvenimo džiaugsmą ir gyvenimo prasmę. Labai svarbu suvokti, kad Dievas rūpinasi mūsų istoriją. Kai Dievo dvasia nužengia ant mūsų, jis mus skatina, kad mes dalintume su kitais gerom naujienom. Jeigu tai buvo Dievo paveldas, kad Dievas mus vadina su dukterimis ir sesėmis ir sūnumis, tai reikėtų pasakyti, kad tai yra tai, ko mes tikimės. Jėzus sakė, laikykis čia ir lauk. Tol, kol tu būsi pildytas šventosios dvasios ir tada galėsi eiti ir dalintis. Nes šventoji dvasia turi dvi pagrindinės funkcijas. Šventoji dvasia įgalina tave gyventi gyvenimą, kuris yra be nuodėmės, toli nuo nuodėmės. Ir arčiau Dievo, tai labai svarbu ryšys su Dievu. O kita funkcija, šventoji dvasia padeda tapti tavo puikiu Dievo valios apreiškėju. Tu tampi tarsi superherojumi, labai protingas ir tarsi turi visokių, tai ne visai tai. Šventoji dvasia tau duoda gebėjimą tapti gyvenime kitokiu ir drąsesniu. Ir tai yra labai svarbu. Žinot, kas išėjo iš mano burnos, kai aš sakiau savo pirmą kalbą, mano keliai drebėjo, aš turėjau prieš akis popierių ir aš tiesiog
negalėjau, aš pabėgau iš kambario, nes man buvo tai baisu sakant pirmą kalbą. Pamatė visi vadovai, kad man labai buvo blogai per tą pirmos kalbos sakymą. Ir paskui supratau, kad aš nesu nervingas. Nežinau, gal tai buvo kažkoks labai svarbus komunikatorius, gal tai buvo šventoji dvasia, bet Dievas man parodė, kaip būti drąsiu, kaip nebijoti. Jis įgalino mane. Jis padėjo man tapti geresnę versiją. Ir jis įgalina mus panaudoti savo gebėjimus. Visus dalykus, kurie svarbus istorijai, kurias mums sukūrė. Tai galbūt tu galvoji, galbūt esi kepėjas. Ir tu nori būti kepėjo. Ir tai visa tai, ko tu nori būti. Tu nori kepti, nes tai tau teikia laimę ir džiaugsmą. Matyti, kaip žmonės ateina ir džiaugiasi ir šypsosi. Taigi tu kepi. O kaip mes galim kitus žmonės privesti arčiau Dievo? Kiekvieną dieną tu sutinki žmonės. Visos dienos metu tu kažką perki, tu žmonės siunti laiškus, tu jiems skambini, tu sutinki su jais, tu apsipirki parduotuvėje. Ir štai kaip tai atrodo prieš šitosios dvasios įgalimą. Tai atrodo labas ate, labas ate, labas ate. Ir tada mes dirbame iki 3-4 ir gyvenam šventosios dvasios nepraturtintą gyvenimą. O šventoji dvasia padeda, kad mums šypsotis kitiems žmonėms, padeda užmegzti pokalbius, padeda būti drąsesniems ir padeda galbūt klausti klausimų, padeda suprasti jų gyvenimą ir suprasti, kas jiems svarbu, padeda už juos melstis ir padeda melstis už jų bendradarbį, kuris dabar pradėjo tikėti Dievu, padeda geriau suprasti Jėzų, padeda suprasti geriau istorijas, kuris sieja žmonės ir ką Jėzus padarė. Tai Jėzus padėjo mums išpildyti Dievo valią ir susijungti su žmonėmis. Šventoji dvasia vis tiek su mumis. Vieną kartą mes labai gerai garbinome Dievą ir supratome, kad šventoji dvasia visas su mumis. Norėčiau pabaigti savo pamokslą 2 paprastais klausimais. Galbūt tau reikia įgalinimo vėl. Galbūt tu nori pripildytas vėl šventosios dvasios. Galbūt prieš kurį laiką tau atrodė, kad tu aprūdijai arba tiesiog, kad tu nesi tokiam santykės šventąja dvasia. Galbūt tu reikia apsivalymo. Ir kitas svarbus klausimas yra šis. Tu dar neiššokai į Dievo karalystės istoriją. Ir tu norėtum turėti savo, nežinau kaip tiksliai tai vadinama, kur tu nori būti dalis komandos filme arba knygoj ir tarsi tu turi rolės. Ir tarsi tu gauni rolę, bet jeigu tu nori, kad tu gautum savo rolę, tu nori žinoti, kad tu esi dalis viso vaidinimo, dalis viso filmo, dalis visos dramos, nori būti dalimi Dievo karalystės istorijos. Tu nori žinoti, kaip tu įtelpi tai ir kokia tavo rolė ir kaip tu gali prisidėti prie to. Tu nori, kad tavo gyvenimas būtų įtalpintas Dievo karalystėje. Tu nori jį duoti Jėzui šiandien. Nori pasakyti, aš noriu eiti paskui tave, Jėzau, aš noriu sekti tave, nes tu esi meilės ir vilties šaltinis. Tu esi tas, iš ko ateina tikrai prasmė mano gyvenime. Taigi tai yra svarbu mums visiems šitie dalykai. Dabar tiesiog pasimelsime. Bet gal pirmą atsistokime, ištempkime savo kojas truputėlį ir pagarbinkime Dievą. Eiti į Dievo istoriją ir duoti savo gyvenimą Dievui. Tai galėtų būti tu šiame kambaryje, kuris nori išmokti, kas yra Jėzus. Tu nori išmokti, kaip jį paskui sekti, kaip jį suprasti. Ir nori augti savo santykėje su Dievu. Galbūt tu nori tiesiog ištiesti savo ranką
iškelti ranką, pasakyti, kad tai tu ir kad norit jį sekti. Galit pakelti ranką ir pasakyti, kad norit jį sekti. Žinau, kad tai labai stiprus palyginimas. Bet Dievas mus myli. Tuomet, kai mes paaukojame savo gyvenimą jam ir mes įeiname į santykį su Dievu. Taigi pasimelskime. Pasimelskime garsiai tiems, kuriems reikia padrąsinimo ir pasimelskime, kad šventoji dvasia nužengtų ant mūsų. Jėzau, dėkoju tau, taip labai dėkoju. Dėkoju, kad tu atėjai į šią žemę ir kad tu mirei ir kad tu prisiėmei visą naštą mūsų nuodėmių ir visų mūsų blogų pasirinkimų ir blogų ženklų, kuriuos padarėm, ir tu visą tai prisiėmei ant tavęs. Tu buvai nužudytas, tu buvai mušamas už tai, kad mes padarėme savo nuodėmes, už visus mūsų negerumus. Tu atnešei mums sveikimą ir išlaisvinimą per savo kančią ant kryžiaus. Jėzau, mes norime įeiti, aš noriu įeiti į tavo istoriją ir noriu užlipti į tą rolę, kurią tu man sukūrei nuo pat mano gyvenimo pradžios. Tu jau iš karto turi man planą, tu jau turi sugalvojęs man rolę ir aš noriu ją įeiti. Aš noriu įeiti į tokį planą, kurį tu man turi sukūręs. Jėzu, prašau, atleisk man už mano nuodėmes. Įeik į mano širdį. Būk tuo viltim, būt ta tiesa, kuri yra manyje, ir būk mano vadovu. Galbūt tu esi šitam kambarį ir galvoji, oi, šventoji dvasia, mano vidus yra labai labai sugedęs. Bet jeigu tau reikia šventosios dvasios, tau jos reikia. Tai reiškia, tau reikia jos prisilietimo. Gali būti, kad tu nesijauti labai svarbiu ir kad tu nesi geras išpažinėjas. Ir galbūt jautiesi, kad viskas tiesiog labai nesiseka ir tau reikia šventosios dvasios, kuri tave palaikytų. Pasimelskime garsiai. Jėzau, man reikia tavo šventosios dvasios. Pripildyk mane pilnai šventosios dvasios. Išplauk visus mano purvus, visus mano suplyšimus, visus įtrukimus nuo manęs. Apiplauk žemę, kuri po manimi. Ir leisk savo dvasiai pripildyti mane galingai, išplauti mane, išgryninti mane, padaryti mane nauju žmogumi, leisk pamatyti savo veidą, savo gyvenimą, tavo meilę, tavo šviesą, kiekvieną dieną. Atverk mano akis ir mano širdį, kad matyčiau, ką tu sakai man pro tavo žodį. Leis tavo žodžiui tapti kūnu ir krauju. Leis man tapti gyvu per tavo žodį. Leis man atsinaujinti. Leis man pajusti tavo vedimą ir tavo pagalbą kiekvieną dieną, kiekvieną akimirką. Ir įkvėp mane gyventi gyvenimą, kuris būtų toliau nuo nuodėmės. Ir gyvenimą kaip doram krikščioniui, kaip žmogui, kuris pripažįsta tavo valdžią. Jėzus tave myli. Jėzu, dėkoju tau labai, kad mes galime prisijungti prie tavęs, prie tavo istorijos. Istorija apie kūrimą, dalinimos istorija šio nuostabioje žemėje, kurią tu sukūrei ir kurioje mes turime santykių su kitais žmonėmis, nuostabiuose santykiuose su tavo tėvu danguje. Todėl, kad per tave, Jėzau, tai yra įmanoma. Prieš tave, Jėzau, tai buvo daug didesnis darbas ir didelis, daug kas net negalėjo to padaryti, kol tavęs nebuvo. Tik mažai žmonių galėjo būti santykyje su Dievu. Bet Jėzau, dėkui tau labai, kad tu padarai mums tinkamą
būdas susisiekti su Dievu, įeiti į savo rolę šito nuostabaus filmo, kuris dabar groja, šitos nuostabios istorijos, kuri parašyta puikiai. Dėkui tau. Ačiū tau labai, kad tu esi mūsų Dievas ir mūsų vedlys. Ir ne kaip įprasto istorijai, tu esi herojus, o ne mes. Mes sekame tave ir matome, ką tu atlikai mums, mūsų garbiai. Kaip padedi mums išgelbėti iš visų mūsų įtrūkimų, iš visų nuodėmių, iš visų negerumų ir piktumų, ir kad mes galime pašlovinti tave ir tapti švaresniais. Ir galime džiaugtis tavo buvimu, galime džiaugtis savo kelionę ir savo vietą tavo istorijai ir matyti tave visur aplink mus. Jėzau, dėkojame tau labai, dėkojame už visą tai, ką tu darai dėl mūsų, už visą tai, ką tu suplanavęs dėl mūsų padaryti. Mes mylime tave, Jėzau. Amen. Dabar suprasite kitą knygą ir kitą filmą, kurį matysite. Gali nustatyti laiko skaičiuoklį ir skaičiuoti, kada iškils problema, kada iškils herojus. Gali išsiaiškinti, kuris žmogus yra vedlys, kuris herojus, kas ką padarys. Galbūt kitas žmogus, kuris su jumis matys filmą, jausis išprotėjęs, nes jūs pasakysit jam, kas vis vyksta, nes jūs sužinosite bendrą naratyvą. Bet leisite jums priminti, kad yra viena istorija, kuri yra nekintama. Ir todėl istorijas lengva suprasti, nes mes gyvename tą vieną amžiną istoriją. Ir Jėzus mums duoda atsakymus į gyvenimo problemas, į gyvenimo nuodėmes, pradedamas išlaisvinti. Ir mes gyvename tokį gyvenimą, kai galime pasiūlyti Dievo šviesą visiems kitiems. Taigi, kai jūs einate gyvenimo kelyje, dalinkitės Dievo meilę, dalinkitės šiuo gyvenimu su visais kitais, kuriuos sutinkate. Gali padaryti kažką mažą arba kažką didelio. Gali užrašyti istoriją elektroninę formą. Gali sukurti video apie tai. Gali pasidalinti video šito Dievo šlovinimo. Gali pasidalinti bet kuo, bet dalinkis. Leisk savo gyvenimui labai žibėti. Leisk savo gyvenimui šviesti, kad kiti žmonės galėtų pažinti, kas yra Dievas ir meilė. Amen. Taigi susitiksim kitą savaitę, švenčiant 1 metų sukaktį Journey Church.